Labadiena, gerbiami opozicijos televizijos žiūrovai. Vėl su jumis laida Pašnekesiai su Adu Jakubausku. Tikiuosi, kad laida jums patinka, todėl kviečiu spausti patiktukus, prenumeruoti kanalą ir dalintis grupėse. Šiandieną pas mūsų studijoje žurnalistas ir kolekcininkas Vilius Kavaliauskas. Mielas Viliau, šiandien norėčiau pakalbėti tokiom, sakykime, temom apie daugiau liečiančias tarpukarį temas. Žinau, kad jūs vienas esate iniciatorių atidengti atminimo lentą generolui leitenantui Pranui Lietukui ant Lukiškių kalėjimo sienos. Iš tiesų, generolas turi labai daug nuopelnų. Papasakokite, kodėl būtent gimė ta idėja padaryti tą, kas iki šiol nėra padaryta. Na, labą dieną, pirmiausia. Žinot, čia galbūt nėra mano idėja. Idėja yra išėjusi iš genocido muziejaus, iš Eugenijos Pekštenio, buvusio direktoriaus, puikaus istoriko, ir kuris iš tikrųjų tikrai labai gerai žino ir prieškario. Mes čia Eugenijų kviesime. Ir prieškario istoriją, ir pokario istoriją. Ir ta idėja, kurią jis pasakė, kad vis dėlto reikėtų pažymėti žuvusius ir ypač pokarį yra žuvusius ir žmonės, kurie buvo mūsų kovotai už laisvę, kurie buvo Stalino aukos, tai tikrai buvo gera idėja. Ir kai pamačiau, kad Eugenijui tiesiog reikia pagalbos, tai mes nusprendėm paremti. Mes tai kas Vyčio paramos fondas, tai aš ir generolas Česlovas Jezerskas. Ir manom, kad tai yra tikrai labai svarbu, nes Lietukas žuvo 45 metais rudenį. Žuvo Lukiškių kalėjime, buvo suimtas ten ir tragiškai viskas tai buvo. Ir buvo tokiam amžiui, kur tikrai jau tokiam amžiui žmonių nebaudžia paprastai, bet jį vis dėlto, tokia matyt, su jo pasilgė tiesiog baisiai. Matyto ir todėl, kad jisai buvo per daug didelis autoritetas, galbūt ir tarpukario Lietuvoje. Gal truputėlį papasakokit jo biografiją, vyriau. Šiaip tai jisai buvo, kaip ir dauguma Lietuvos karininkų, tos kartos, jis buvo caro karininkas, buvo pulkininko laipsnį buvo pasiekęs, tai buvo gana didelio, buvo brigados vadas rusų kariuomenį caro ir pirmajam pasauliniam kare buvo tikrai pasižymėjęs ir narsumu, ir sumanumu, ir buvo apdovanotas tais visais įmanomais caro apdovanojimais. Ir kai jisai atėjo tarnauti Lietuvos kariuomenę, jis irgi buvo labai svarbiuose postuose. Jis buvo brigados vadas, jis buvo vyriausio štabo viršininkas ir 19 metų spalio 5 dieną jam buvo suteiktas Lietuvos generolo laipsnis ir jisai buvo paskirtas vyriausiojo kariuomenės vadu. Kadangi tuo metu atsistatydino Silvestras Žukauskas, ir kuris iš esmės tuo metu jau baigė karą su bolševikais, pergalingai baigė, bet buvo, jau nebuvo taip viskas paprasta ir jo biografija, ir ten buvo ne visi karininkai buvo jo patenkinti, ir jisai pasitraukė iš to posto, ir į tą postą buvo paskyrė Praną Lietuką. Ir jisai buvo ne tik atvyriausias kariuomenės vadas, jis buvo dar krašto apsaugos ministerijos valdytojas, tai jisai buvo ėjo ir krašto apsaugos ministro pareigas. Tai buvo vienvaldis Lietuvos karinių pajėgų vadas iš esmės. Ir jam teko labai tokia sunki misija, tai kadangi tuo metu jau karas su bolševikais po trupučiu kartėjo prie pabaigos, bet atsirado naujas priešas, tai yra Bermonto gaujas, kurios, reiškia, Lietuvoje, jie veikia ten daugiau Latvijoje, ir, reiškia, buvo Mitava, reiškia, Jelgavoj buvo jų štabas, jų centras, jie, kaip žinote, yra puolė Rygą, vos nepaėmė Rygos, tai buvo tai, kad Latvija apsigynė nuo bermontininkų, buvo tuo metu pas didžiausias matyti kovos už laisvę, reiškiasi, žygis Latvijų, bet dėja jų nesutriuškino ir jie toliau buvo tą Jelgavą ir paskui jie pradėjo judėti žemyn į Šiaulių, reiškiasi, ir kryptimi, Biržų kryptimi, jie buvo užėmę Biržus, labai nusiaubė Šiaulius. Bet pats baisiausias mums yra ir nemaloniausias buvo reikalas, kai jie užėmė Radviliškį. Nes Radviliškis buvo geležinkelio
mazgas, didelė stotis. Ir kai mes nebegalėjom siūsti kariuomenės į frontą, į bolševikų frontą, kadangi aš tai iš Kauno reikėjo siūsti į Zarasų Daugpilio frontą, reiškia, ir dalinius, geležinkelis, bet negali užimta Bermontininkų. Tada viską reikėjo vežti vežimais. Tai buvo visiškai komplikavo situacija ir čia susirūpino netgi vakarų sąjungininkai, kurie šiaip tai gana indiferentiškai žiūrėjo tą Bermontininkų siautėjimą, bet čia jūs suprato, kad čia juos reikia pažaboti, nes antrai Lietuva negali kovoti prieš bolševikus. Ir tada iš esmės lietuviai pradėjo aktyvius karo veiksmus. Karas su Bermontininkais buvo gana didelis karas. Iš Lietuvos pusės 12 tūkstančių kareivių dalyvavo mūšiuose su Bermontininkais. Ir kai kurie mūšiai buvo gana dideli, kur, aiškiai, yra ten ar Radviliškio, ar ką, kur iš Bermontininkų pusės buvo 1000 karių, gerai paruoštų, profesionalių, aiškiai, ten buvo toks mišinys vokiečių ir rusų. Karo belaisviai buvo rusų, reiškia, vokiečių kulkosvaidininkai. Ten, nu, jie buvo tiesiog gana didelė jėga, turėjo nemažai technikos. Tiek technikos, kad galime įsivaizduoti, kai galime mes juos sutriuškinom, vien tik tai lėktuvų 40 paėmėm. Tai buvo jėga, reiškia. Ir čia vat, Lietukas parodė gana didelį sumanumą. Jisai tame kare prieš Bermontininkus gimė mūsų pulkai. Tai atsirado ir ketvirtas Mindaugo pulkas, ir penktas Vilniaus batalionas tapo penktų Kestučio pulku, septintas Būtegeidžio pulkas, šeštas Margio pulkas, jau buvo pertransformuoti iš batalionų į pulkus, taip kad prie Lietuko, taip sakant, gimė mūsų kariuomenės struktūra. Nu ir, sakyčiau, tai buvo, kovos buvo pergalingos, galbūtumėm juos ir smarkiau sumušę, jeigu ne vakarų sąjungininkai, kurie vakarų valstybė šiek tiek susijaudino, kad, reiškia, čia gali būti tie vokiečiai, tie gali būti sumušti, kad paskui negalima bus jų niekur kitur panaudoti. Ir tada visai stabdė mūsų veiksmus ir ten Šiaulių puolimą ir sakė, jie ir taip įsikraustys, kad jiems netrukdykit. Ir mūsų kai kurie kariškiai netgi parodė iniciatyvą, paėmė kažką tai daugiau, negu kad vakarų ten Antantės misija leido, tai paskui reikėjo atiduoti, reiškiasi, tas teritorijas. Bet šiaip ar taip mes juos įstumėm, gavom nemažą dalį tų karo trofėjų ir čia tai būtent buvo Lietuko didžiulis nuopelnas. Ir po šito karo jisai liko kariuomenės vadu, bet jam šiek tiek koja pakišo tas kairuoliškas maištas Lietuvos kariuomenėje, iškės 20 metų vasario mėnesį. Kai jeigu neklystus, netgi buvo suimtas. Jis buvo suimtas. Čia vat irgi jo, aš manau, tas jo suėmimas buvo jo tokio žmogiškumo pasižymėjimas, nes kai sukilo tie keli tie batalionai, reiškiasi, ir Lietukas buvo narsus vis dėlto karininkas, jisai tiesiog paėmė ir nuvažiavo pas juos. Ir kad, žinai, nu įsiaiškinti, kas jie yra, kokias priežastys, visa kita. Ir jie suėmė, uždarė daboklę. Ir tik tai tiesiog jo ir galbūt jis būtų buvęs toliau, bet, nu, tokias kilo politikam tokio, nu, jeigu kariuomenės vado kareiviai gali suimti, ar jis jau čia tikrai tik toks neginčiamas ir vien valdys kariuomenės vadas. Ir tada jį pakeitė. Bet ir po to jis dar ėjo visokiausių daugybę pareigų, reiškiasi, buvo ir vietinės kariuomenės vadas, ir vėl brigados vadas, bet gal galė jisai išėjo iš kariuomenės, pradėjo, į verslą, visiems iš kažko tai reikėjo gyventi, ir buvo visą laiką labai žmogiškas. Ir karo metais jisai buvo irgi tokie ramiai pragyveno, smerkė vokiečius dėl jų elgesio su žydais, ir tiesiog jam niekas negalėjo, žinot, netgi aš galvoju, vat pokarį, netgi Maskva, ar ten kokia okupacinė valdžia, negalėjo turėti kokių nors didelių priekaištų, nes vis dėlto jis kariavo prieš vokiečius 19 metais, ne prieš bolševikus ir daugiau, ir karo metais irgi. Taip, kad o tai kodėl sovietų represinės struktūros jį areštavo ir kokie kaltinimai buvo pateikti? Kaltinimai buvo padaryti, vis dėlto yra jo baudžiamoji byla išlikusi ir ten parašyta, kad vis dėlto jisai 40-41 metais, reiškia, ruošėsi kovoti prieš tarybų valdžią.
tai dar už tai reiškėsi, kad ir tai, už tai jį suėmė ir tiesiog ir jį, ir jo sūnų Vytautą. Ir va tai, tai ir buvo matyt kaltinimas. Nu, matyt, ta žūtis yra per daug nėra aiški, bet tai, kad jisai žuvo ir kad ir tik tai šeima sužinojo. Va taip. Bet netgi jo palaidojimo vieta nėra žinoma. Nežinoma. Yra visokio dabar, ir, čia žinote, ir aš manau, kad yra daug nuveikęs toje srity Jurgis Jurgelis, kuris tuo metu vadovavo saugumo departamentu ir tas saugumo departamentas tada Tuskulėnų tą masinę kapavietę išaiškino ir tada buvo surasta. Ir labai galimas daiktas, kad tarp tų kelių neišaiškintų palaikų gali būti ir lietukas. Lietukas tiesiog dabar šiek tiek musiškai jau turi techninę bazę, gal ir galima būtų ir tas DNR'us patikrinti kai kurių. Jolab, kad generolo duktė Vanda mirė visai neseniai, jo, ir, taip sakant, šeimos pėtsakas yra, tai galima būtų dar surasti. Ir aš manau, kad tiesiog tokį žmogų tikrai labai reikia pagerbti. Tai reikia surasti kapą, reikia padaryti visą tai, ką. Yra jo gimtiniai Kvedronos seniūnijoje yra pastatytas paminklas, jo žūties 50-mečiui. Kaip jūs manote, reikėtų pagerbti, iškėdant lentą? Nu, žinot, yra, nu, kaip miesto centre mes turim tą visą kompleksą Lukiškių kalėjimų. Ten, žinoma, ne vien lietukas žuvęs, yra ten labai žymių žmonių. Ir čia reikia kažkokios iš tikrai valstybinės rimtos programos, kaip pagerbti ir įamžinti ir užfiksuotą istorinę atmintį būtent tos vietos. Ir ten, nu, kai kas jau padaryti kai kurie žingsniai, tai pirmiausia, tu pasirūpino Izraelio ambasadą, kurie prisiminė, kad 40 metais čia šitam kalėjime sėdėjo Menachemas Beginas, kur kol nebuvo įsiūstas ten į rytus toliau, reiškiasi, tai jie labai greitai apsisuko, padarė lentą, kad šitame kalėjime sėdėjo Menachemas Beginas 40 metais, graži lentutė iš metalo, tai mes žiūrėdami į ją, mes viską, kadangi žinom, bijom, kad bus ieškoma visokių pretekstų neleisti mums šitą pakabinį. Tai mes viską padarėm, kad mes ir pasiūlėm ir projektas, kuris būtų analogiškas. Kreipėtės į Vilniaus savivaldybės istorinės atminties komisiją. Taip, ir viską nusintėm, reiškia, ir projektą, kaip jis atrodytų, kad jis bus padarytas iš metalo, kad jis bus, jeigu ten bus reikės tą vietą sutvarkyti, perdažyti ar ką, tai galima nuimti, vėl uždėti ir kad viena šalia kitos bus labai tiks. Vienu žiūrėjau, mes galvojom visus atvejus, kad mes finansuojam, mes, reiškia, darom kartu su tais ir tais, kad mes ne vieni, kad tai yra visuomenės, taip sakom, mes kalbam visuomenės vardu. Dar gruodžio 22 dieną tą prašymą adresuotą, reiškia, istorinės atminties, Vilniaus miesto tarybos istorinės atminties komisija, mes nusintėm į savivaldybę. Aš kaip konkrečių adresų kultūros skyriaus, kadangi, tai, kiek suprantu, ta istorinės atminties komisija veikia prie kultūros skyrių. Dėl viso pikto, kad ta nebūtų vėl sakytų, kad mes negavom, mes nusintėm mero, Benkunsko adresų tą patį. Nu ir laukiam. Praėjus pusantro mėnesio gaunam žinutę, kad jūsų laiškas gautas. Suprantat, laiškas gautas ir mes jį dabar žadam perduoti istorinės atminties komisijai. Suprantat, nu aš nežinau. Tai turėjo atėti atsakymas per tai. Aš galvoju, nu yra visiems, anksčiau tai buvo prie tarybų valdžios, tai buvo taisyklės darbo su darbo žmonių laiškais. Iškiasi, nu, kaip tai reikia elgtis. Tai, nu visiems yra kažkokie, tai turi būti terminai. Kažkas tai, nu, dabar visur rašo, kad nereikėtų nenešiokit jokių popierių, siūskit mums elektroninių adresų. Elektroninis adresas nurodytas Vilniaus miesto savivaldybės. Iškiasi. Kito adreso nėra. Nėra. Nusiunčiam to, viskai, kaip į šiukšlių dėžę, suprantat? Dabar irgi jau praėjo po to, kai jie jau gavo, jau žiūrėkite, jau dabar kovo mėnesis. Kovo mėnesis, jau praėjo kiek, nu, 3 mėnesiai. Nieko nėra. Aš sakau, nu, nejaugia tikrai, negalima padaryti, jau mesgi nieko neprašom, tai jūs pasižiūrėkite, ar čia viskas teisingai, ar čia tas žmogus nėra koks nors nusikaltęs Vilniaus miestui, reiškiasi, arba dar kanas, ir padarykit sprendimą.
Bet kad nieko nedaryti, tai jau čia, žinai, tai yra sugebėti. Aš kartais, vat, nu, vėl, žinai, tai, nu, sako, tai dabar istorinės atminties komisija susirūpinus, kaip pavadinti ten mokyklą, ar ten Kotrynas, ar ten dar kažkieno, tai, nu, nežinau, kažkokį švento vardu. Tai čia, nu, galbūt jie užsiemė dabar. Nu, tai jūs, nu, kiek gali būti užsiemė to klausimu vieną vakarą. Bet taigi čia dabar jau... Bet vėliau istorija kartuojasi, jau turit patirties su ta komisija, ne, dar, su Gediminu jaunimu, jo, ne prieš tai buvusią kadenciją. Ne, tai aš tai to dabar jau žinau, tai, žinau, kad nėra taisyklių. Kad reiškia, nu, taip, jeigu nėra taisyklių, tai, nu, tai negali ko nors remtis ten suprinti. Bet taigi čia nieko nėra. Mes prašom kad sutikimo, kad mes įamžintumėm už visuomenės pinigus. Kad tai yra visuomeninė iniciatyva, tai ne tik mūsų, mes aš ten išvardinau visus kitus, kas šitą idėją kėlė, kad mes vat, einam kartu. Nes tik tai, kad fondas esam, reiškia, turim, taip sakant, sąskaitą, turim adresą, turim visą kitą, kad esam, turim patyrimą, esam padarę. Lietuvai nusipelnus ir represuotą generolą. Ja. Ir sakau, esam, nu, turim patyrimą, žinom, kad nu, nepadarysim blogai, nes padarim ir ten paminklą Žygimantui Augustui, ir Bernardui Brazdžioniui, ir Laisvės kariai Kaune, ir iškiasi, nu, daugybė visokių Širvintose keli paminklai, pasvalykė paminklį. 310 miestelių mūsų paminklinės lentas reiškiasi pakabino. Tai kas čia yra? Kodėl pasakyti? Ne. Aš kartais galvoju, žinot, kaip aš prisimenu tą bendravimą su jaunium ir sakau, su kažkartais galvoju, kažkokie tai žmonės tarsi svetimi būtų užgrobę mūsų miestą. Berašiai. Ne, svetimi. Svetimi. Žinot, aš vat kaip, kadangi istorija, esu baigęs istorijos fakultetą, tai prisimenu Muravjovo, reiškia, kaip Muravjovas elgėsi 63 metų sukilimo atveju. Reiškia, nu, aš manyčiau, kad tai, kad jis pasakė karti, o ne šaudyti, tai čia mažiausias jo nusikaltimas. Baisiausias yra nusikaltimas, jis bandė atimti iš mūsų istoriją. Iš mūsų istoriją, kalbą, religiją. Reiškia, buvo tada nuspręsta jo iniciatyva, kad reikia lietuviškus vienuolynus atiduoti, kad ten būtų kuriamos rusų cerkvės. Kad, reiškia, kad lietuviai nebestudijuotų Varšuvoje ir ten į tą pusę. Kad nu, daugybė dalykų, reiškia, kad neišliktų mūsų istorija. Kad jos neliktų. Kai nėra istorijos, tai nėra atminties, nėra valstybės, nėra apie aplinką telktis. Vat nebus lietuko. Tai tiem žmonėm, jaunius, jiem nusispjauti. Man net nenusispjauti. Tai yra mano valstybės istorija. Tai yra tavo valstybės istorija. Visų mūsų istorija, bet ne jų. Ir jie va taip tada sako, ai, mums šito nereikia. Žinai. Ir aš galvoju, kas, o tai įdomu, kas tie žmonės, kurie yra toj istorinės atminties komisijoje. Ar jie patys ką nors nu, knygelę skaito? Ar jie žino, kas tas lietukas buvo. Mano čia dar tokias meninis yra interesas. Aš pažadėjau generolo dukrai mirštančiai, kad mes pažymėsim tą, pagerbsim tą žmogų. Ir aš tarsi pažiūrėjau savo pažadą, nes aš negaliu to padaryti. Negaliu to padaryti, nes aš nenoriu daryti slaptą, dar ką nors ten tai daryti kaip su Adomaičiu, kaip paėmėm ir padarėm ir pakabinom. Ir viskas. Ir paaiškėjo, kad jie neturi jokios teisės nei nuplėšti, nei ką, to, kad nėra jokių taisyklių. Tai čia irgi galbūt paimti nuvažiuoti naktį ir pakabinti. Ne, nu, bet kam to reikia? Taigi mes čia, tas žmogus nėra koks nors mums prasikaltės, kad jisai kuo nors prasikaltės. Tai jis mus praktiškai 19 metais išgelbėjo mūsų valstybę. Gal mes ir valstybės neturėtumėm, jeigu jisai, jeigu reiškia, būtų kažkaip kitaip. Taigi. Na, aš tikiuosi vėliau, kad šitos situacijos kažkokia išeiti tikrai reikia rasti, jo labiau, kad Prano Lietuko biografija aš irgi domėjusi, tai neįlinė asmenybė iš tiesų ir nuopilnai nebejotinį Lietuvai ir galų galia neiškentęs kankinimų Lukiškių kalėjime žmogus mirė, palaidama vieta nėra žinoma. Tai jo labiau, kad palikonis yra ir įsipareigojimas yra, tai čia vienareikšmiškai turi būti. Čia atrodo, ta istorija tarsi labai toli, nieko į netoli. Ir iš praktiškai dukra mirė tik prieš kelius metus. Tai va, ir visa tai dar tebėra, tai ir yra daugiau šeimos. Aš norėčiau pas tavo vyro paklausti, kaip ryškiausio tarpukario apdovanojimų
mūsų valstybės žinovą. Sakyk, prašau, Antano Smetonos prezidentų Aleksandro Stulginskio ir Kazio Griniaus apdovanojimus. Jie buvo apdovanoti, jie kažkaip gavo kažkokius valstybinius apdovanojimus? Nu, žinot, aš manau, kad valstybės vadovas, nu, jis pas savęs apsidovanoti negali. Reiškia, turi būti kažkoks sprendimas, kad kas nors jį apdovanotų. Nors buvo, pavyzdžiui, ir panaši buvo ir su, pavyzdžiui, Smetona, kuris gavo Vyties kryžiaus pirmojo laipsnio ordiną, tai buvo, nu, jam vyriausybė pasiūlė priimti. Reiškia, nu, ir, nu, ten tada 27 metai Valdemaras, reiškia, tai norėdamas įsiteikti, reiškia, jis pasakė, mes norėtum, tai ir Smetoną priėmė. Ir labai jisai visuose oficialiuose portretuose poždavosi tuo Vyties kryžiaus ordinu. Kartais ne, viena nuotrauka sumatys, kad jisai net du kartus susidėjęs tą patį, nors galima buvo arba ant kaklo nešioti, arba ant šono, tai jisai ir ten nešiojo. Nu, bet čia toks, žinot, čia yra tai tiesiog reikalavimų pažeidimas toks procedūrinių. Bet jisai buvo gavęs ir užsieninių apdovanojimų, kadangi tai vien buvo, jau buvo vyko pasikeitimai, tai vat ir Čekoslovakijos, ir Suomijos, ir Italijos, ir Latvijos, Estijos, tai nemažai. Man toks įspūdis yra, kad jisai vis dėlto bėgdamas į šalies nepasiėmė savo apdovanojimų, juos paliko, tai dėka to liko matyti prezidentūrą, ir po to 41 metais jau Paleckis savo potvarkio visą tai, ką rado prezidentūros sandėliuose, perdavė kultūros muziejų, tai yra Čiurlionio muziejų. Tai va tie, to dėka yra išlikę jo apdovanojimai. Su kitais prezidentais buvo sudėtingiau. Žinot, Kazio Griniaus labai pusmetis prezidentą ir nuvertimas. Ir prie to, jis buvo, Grinius buvo ir ministras pirmininkas, ir šiaip buvo, tai buvo asmenybė, tikrai daug mūsų atgimimų nusipelnusi. Nu, jam jis nebuvo apdovanotas, jis nieko nebuvo apdovanotas. Tokio neva buvę tokie kontaktai, gal Smetona, gal ir galėčiau jį apdovanoti, jeigu jis labai prašytų. Tai buvo kažkaip atsakyta, kad Kazys Grinius neprašys. Neprašys. Ir netgi Grinius buvo ant tiek kuklus, kai jis buvo išvažiavęs į Italiją, į vieną gydytojų pasaulinį kongresą. Ir ten, kadangi iš karto italai suvastė, kad čia buvęs prezidentas, kad čia reikia kažkaip tai pagerbti. Ir jam pasiūlė, kad Italijos karūnos ordiną jam duos. Ir jis pasakė, ne, visau to aš nenoriu. Jis buvo kuklus, kad nieko nereikia. Aleksandras Stulginskis turėjo vieną ordiną, bet tas ordinas buvo estiškas. Jis jį gavo kaip Lietuvos prezidentas, tai yra 24 metais. Jam pasiūlė Estijos laisvės kryžių, aiškiai, už valstybinius nuopelnus, pirmo laipsnio, tikrai gražus kryžius, labai, Estai labai tokį gražų tuo metu. Estijos kryžių, laisvės kryžius yra antiek, kad Estai tiesiog įmyli, jie dabar Talino centre pastatė iš stiklo tokį kaip didelį paminklą ir visi labai jo tiesiog gerėsi, kad tikrai kaip simbolį valstybės kovos už valstybę. Tai va tokį Grinius Stulginskis gavo, jisai buvo kaip, vis dėlto įtiktas kaip prezidentui, net iš aukso buvo pagamintas, toks tikrai labai, labai gražus ženklas. Su kitais to atgimimo veikėjais Smetona buvo labai atsargus. Pavyzdžiui, Šliūpui buvo irgi teiktas Rodos Gedimino antro laipsnio ordinas, tai kai Šliūpas jį gavo, tai jisai įteikime pasakė tokią kalbą, kad matyt po viso to Smetona supratė, kad daugiau tų atgimimo veikėjų nebereikia apdovanoti, nes jisai irgi pašnekė apie tai, kad reikia kitas partijas pasikviesti į valstybės valdymą ir visą kitą, tai už ką, jeigu būtų kariškis koks nors, tai būtų tikriausiai iš karto areštas galbūt buvęs, bet Šliūpo nebuvo kaip areštuoti, jisai jau tuo metu Palangos burmistras buvo tuo metu, taip, kad, nu, tiesiog kad buvo tokios tradicijos. Šiaip tai apdovanojimai tais laikais buvo iš vienos pusės politizuoti, iš kitos pusės, žinot, gana objektyviai pasižiūrėta. Pavyzdžiui, buvo labai, kariškiai buvo labai atsargiai apdovanojami ir iš tikrai reikėjo didžiulio nuopelno, kad gautum. Ir netgi karas, taip sakant, vyko ir vat vėl panaši istorija kaip su Lietuku, nors Lietukas Vyties kryžių gavęs yra už kovas prieš bermontininkus. Bet, pavyzdžiui, po jo buvo kariuomenės vadu buvo Konstantinas Žukas.
Ir jis buvo irgi ir vyriausias kariuomenės vadas, ir krašto apsaugos ministras tuo metu. Ir Žukui teko kita našta - kova su Lenkais. Visas karas su Lenkais buvo prie Žuko. Nu, kiek jis nebuvo tas karas pergalingas, net praradom Vilnių, bet vis dėlto čia objektyviai žiūrint, mes negalėjom laimėti to karo, nes buvo, jėgos buvo tikrai nelygios. Tai bus buvo paskirtas kariuomenės vadų pulkininko leitenanto laipsniu. Įsivaizduot, ministras ir vyriausias karo vadas, pulkininkas leitenantas. Ir kai jis visą karą ten praleido, jis kariuomenė, tą karą baigė, jam pakėlė laipsnių iki pulkininko. Ir jis negavo jokio apdovanojimo. Žukas neturėjo iš vis jokio lietuviškam nei ordino, nei medalio. Na taip, ar žmogus laimės, nu, nelaimės, bet praktiškai metus laiko vadovavęs. Tarpukario Lietuvos karinių apdovanojimų hierarchija, gali pasakyti? Buvo iš pradžio, nu, 19 metais, gegužės mėnesį, kadangi reikėjo apdovanojimo karui. Visien karas vyko, buvo karas už valstybę, už išlikimą. Ir reikėjo apdovanojimo, kuris nutelktų, nu kažkoks tai būtų valstybės ženklas, kuris pagarbo ženklas, padėkos. Ir buvo paskelbta per laikraščius, kad mes įsteigsim karinį ordiną ir žmonės siūlykit. Ir tada buvo neįtikėtinas pilietinis aktyvumas, kad žmonės rašė, siuntė piešinius, siuntė įstatų projektus, visokias idėjas, kaip reikėjo tą daryti. 150 buvo pasiūlymų. Ir iš tų pasiūlymų gimė tai, kad buvo įsteigtas kryžius už tėvynę. Jisai buvo toks labai iš pradžių kuklus, jo autorius buvo Bronius Šalemoras, dailininkas, bet jis tuo metu ir mažai ir žinomas jis buvo tokia. Bet jisai padarė, nors ten buvo ir Žmuidzinavičius, ir Galdikas, ir Varnas buvo nupiešę savo projektus, vis dėlto pasirinktas buvo Šalemoro. Ir Šalemoro tas piešinukas toks jis buvo. Nu, toks labai primityvus, tarsi panašu šiek tiek į vokiškų, šiek tiek į rusiškų, nu, ten nieko, bet centres buvo Vytis. Ir tą piešinį mes, kadangi neturėjom jokių pajėgumų ten pagaminti, juvelyrų neturėjom, tai tiesiog pasiuntėm į Berliną ir užsakėm 10 000 kryžių. Tai įsivaizduokit, laukiama, kad kova už valstybę, už taip sakant, už valstybės sukūrimą ir apginimą bus nepaprastai kruvina, kad tik 10 000 kryžių. Ir kol ten cirkuliavo tas, kol nusiuntėm, kol jie pagamino ten vieną bandomą, jie atsiuntė atgal, mes pradėjom galvoti, o ką čia mes, kai ten mažai lietuviškų ten simbolių yra, tik tai Vytis ir tai labai mažiukas. Ir tada tiesiog persvarsim, kad galbūt ir kitaip pavadinti, ir kitaip, kad jis atrodytų. Tada buvo 6 galų kryžius sugalvotas ir pavadinimas buvo pakeistas Vyties kryžiumi. Ir maždaug 1,5 metų jokio metalinio, jokio apdovanojimo nebuvo, tai Silvestras Žukauskas važinėjo po frontą ir paskui vaikščiojo adjutantą su žirklėm ir atkirpdavo gabaliuką, reiškiasi, raudonai juodo kaspinėlio ir čia įsekdavo į guziko, reiškiasi, tą kilputę, reiškiasi. Tai netgi nebuvo gerai surašomi tie vardai, tai paskui šiek tiek ginčių buvo, kas gavo, kas negavo, kuriam reikėjo įteikti kryžių patį, bet, kad taip sakant, 1,000 žmonių buvo apdovanotas, ir jie, bet ordino nebuvo. Ir kai galų gali apie 21 metus jau pagamino Vyties kryžių, tada jau įteikiam iš viso. O tai tas Vyties kryžius, aš noriu atkreipdėmėsi, mes jį vadinu Vyties kryžius, nes pas mus dabar yra visako Vyčio. Taip. Jo, bet Vyties kryžius buvo istorinis Lietuvos apdovanojimas, jis egzistavo nuo 19 iki 30 metų, nes tik 30 metais kalbininkai pasiūlė pakeisti į Vyčio kryžių, bet kartu buvo priimtas ir naujas apdovanojimo įstatymas ir tas jau Vyčio kryžiaus ordinas, jis buvo kitoks negu Vyties kryžius. Ir tai mūsų ir Lietuvių kalbos komisija ir tai leidžia ir netgi, nu, tai manau, net reikia naudoti tą seną istorinį pavadinimą Vyties kryžius būtent tam laikotarpiu kaip istoriniam Lietuvos apdovanojimu, kurio buvo apdovanota 1783 žmonės. Ir dar 5 žmonės buvo apdovanoti, 5 žmonės Vyčio kryžiaus ordinu prieš karį. Taip kad tas, tai tokia hierarchija, bet tai buvo apdovanojimas, kuris labai garbingas. Paskutinis Vyties kryžiaus kavalierius mirė 2001 metais Kanadoj, Česlovas Januškevičius, pulkininkas, lakūnas, paskutinis.
Už Klaipėdos krašto išvadavimą buvo išleistas medalis. Kas jo buvo apdovanojami? Jie buvo apdovanojami visi dalyviai. Jie buvo, iš pradžių, žinot, buvo su to Klaipėdos išvadavimo medaliu buvo komplikacijų, nes mūsų diplomatija ir mūsų valstybė bijojo pripažinti, kad ten dalyvavo mūsų kariuomenė. O vis dėlto ten, aišku, buvo iniciatyva buvo Šaulių sąjungos, tai buvo, Šaulius apdovanojant buvo galima ir jie Šauliai ten galėjo nešiuoti, bet kariškiam buvo draudžiama. Tik 35 metais buvo leista, nu, pripažinta taip, kad atseit, nu, kad buvo tų karininkų, buvo ir kareivių perrengtų, reiškiasi, bet jau taip, jau 35 metais. Tai iš viso yra apie 2,5 tūkstančių žmonių yra gavę bronzinius ir apie kokių 20-30 yra gavę sidabrinius medalius, kurie kaip vadai buvo. Tai va tokia. Labai irgi garbingas apdovanojimas, kadangi aš manau, kad iš viso va ta Klaipėdos išvadavimo operacija, nu, žinot, tai buvo to laikmečio rezultatas. Buvo toks savotiška mada, jėga daryti sprendimus. Tada, kaip žinot, italai užėmė Fiume 19 metais, reiškiasi 20 metais Lenkai Vilnių, dėja, o 23 mes šitą. Ir netgi, žinot, yra labai įdomus dalykas, kai mūsų, kai mes jau su Klaipėda išvadavom ir kai prijungėm Klaipėdą, Jonas Budrys parašė laišką Musoliniui, kad jūsų pavyzdžių mes užėmėm Klaipėdą. Ir labai įsižydė, kad Musolinis neatsakė. Centrinių valstybės archyvai yra tas laiškas išsiųstas į Italiją, reiškiasi, bet atsakymo nėra. Tokie buvo laikai. O vėliau, ar buvo kažkoks specialus apdovanojimas, kai 39 metais buvo sugražintas Vilnius ir Vilniaus kraštas? Atminimo. Ne, ir jau aš galiu pasakyti, kad nuo 39 metų mes jau iš vis nieko neapdovanojom. Buvo paskelbta tai, kad vyksta karas, antras pasaulinis karas, ir dabar nebe laikas tą ką nors apdovanoti. Ir praktiškai, nu, dar buvo keli apdovanojimai ten. Bet 40 metų gegužės mėnesį Vytauto didžiojo ordinu buvo apdovanotas Moisėjus Bermanas, karo gydytojas, žydas, reiškiasi, kuris paskui buvo ir Vilniaus, ir Kauno, ir Vilniaus getė, reiškiasi, buvo ir laimė nežuvo. Nežuvo, išpergyveno karus visus ir paskui buvo Münchenė, karą sutiko, paskui išvažiavo į Izraelį, atrodo, ir tik tai ten. Bet tai va, buvo paskutinis. Bet praktiškai, kai prasidėjo karas, tai mes pasakėm, kad dabar nelaikas apdovanoti. Paskutiniai, kurie buvo apdovanoti, tai buvo masiškiau, tai buvo 38 metais vasario 16, kadangi buvo Lietuvos valstybės 20-metis, paskutinį kartą iš tikrųjų visus pagerbė signatarus. Signatarus pagerbė po 20 metų, kurie dar gyveno ir kurie buvo, jie gavo Gedimino ordinus. Tai va, tai toks, apdovanojimai buvo iš vienos pusės santūrus, iš kitos pusės buvo apdovanojama maždaug, gal sakysim, 4 kart daugiau negu dabar. Tai, ir šitą kartą, kai mūsų iškaištins šneka, tai čia dabar už mėtosi, žarstosi. Ne, ir dabar nesimėtume, nesižarstam. Nes gal, žinot, kodėl? Galima būtų ir gal daugiau mėtis į žarstį, viskas susiveda į pinigus. Brangu gaminti tuos apdovanojimus. Beje, mūsų apdovanojimai Lietuvoje visi gaminami, ar nebūtinai? Ne, dabar jau nebe. Dabar jau nebe. Prieš, rodas, kiek čia 1,5 metų mes praradom, reiškiais, tą gamybą. Tai dabar gaminam Estijoje, nu ką, buvo paskelbtas tarptautinis konkursas gamybai ir laimė Estai. O vėliau, kokie tarpukario apdovanojimai buvo perkelti į modernios Lietuvos apdovanojimų sistemą? Na, tai buvo, nu, mes praktiškai daug perkeliam, beveik viską, tik tai paskui žiūrėjom, pats, kas pats netinka. Vienas iš autorių įstatymo, jeigu nu jo, tai aš taip, iš tikrųjų mes paskutinį kartą sutvarkėm tą visą tą, tai 2001 metais ir buvo priimtas valstybės apdovanojimo įstatymas, kuris ir šiuo metu veikia. Ir mes ten visą tai, ką galima buvo pozityvaus rasti ir panaudoti šiandieninį mūsų valstybę anoj sistemai, mes panaudojom. Ir vis dėlto ir padarėm daug kad valstybė būtų atrodytų moderni, kad mes nebūtumėm pasilikę tais laikais, aiškiasi. Nes, žinot, daug kas atsispindėjo ir įstatymuose tais laikais, ir vienvaldystėj, kas apdovanojo. Vis dėlto mes esame moderni respublika. Aš žinot, ko žaviuosi mūsų partizanais, kurie jau 49 metais jau paskelbė, kad mes neatkursime anos Lietuvos.
Nes anoje Lietuvoje buvo ne viskas buvo teisinga. Ir jie iš karto, gal jie norėjo iš karto Lietuvą kurti geresnę. Geresnė negu kad buvo. Tai, vat, tai aš manau, kad irgi mūsų, irgi, mes esam valstybė, mes turim kažką tai daryti, eiti į priekį, tai mes ir šiek tiek ir atkreipiam daugiau dėmesį į labdarą, į paramą, į solidarumą, socialinį, į visą kitą. Galbūt, žinai, jis daugiau galėtų tik tai teoriškai viskas tvarkoja. Teoriškai viskas tvarkoja. Ne visuomet viskas gerai pavyksta su praktiškai. Tai visiems kur nors užlūštam, čia tokia dar sfera, kur labai jautri. Žinot, piliečio ir valstybės santykis. Visą laiką tu surasi, kad, žiūrėk, yra daug neįvertintų, yra visuomet pervertintų. Tai čia vat ir yra tas kas. Aš manau, kad buvo labai, tas buvo gana gerai, buvo vyko prezidento Valdo Adamkaus metais. Nors irgi klaidų padaryta, kas be ko, neįmanoma nepadaryti klaidų, ten buvo ir esam ir kai kurių apsišaukėlių netgi apdovanoja, nu, bet labai buvo sunku išvengti, nes praktiškai čia buvo problemos yra tai, dabar yra tas yra labiau sutvarkyta pristatymas. Pristatymas, tas, kuris pristato, jis turėtų prisimti atsakomybę. O tuo metu lengva ranka kažkoks ministras pasirašė. Nu, tie pagalvojo, nu, jeigu ministras pasirašė, tai čia matyti viskas tvarko ir apdovanojo. Ir paskui ten buvo tiesiog ne, kai kuriais atvejais, nes buvo vos nelaukiama, kada apdovanoti jį numirs. Nes, žinai, nes buvo ne taip. Žinote, bet koks ten taisimas, atšaukimas, paneigimas, tai visuomet yra skausmingas. Tai ir, vat, bet ir šiandien, šiais laikais, ir čia mūsų visais visokių teko anuliuoti kelis apdovanojimus, čia, žinoma, irgi lygiai kaip apdovanoti reikia labai ilgai galvoti, tai lygiai taip pat reikia galvoti, anuliuojant tą, irgi reikia gerai pagalvoti. Ar tikrai mes tą užkeliam tą kartelę visiems, ar čia tik vienu atveju? Ar vėl ką nors taikom tik tai vienam žmogui, o paskui žiūrim pro pirštus į kitus analogiškus dalykus. Jo. Tai turbūt šiandieną mes pabaigsim mūsų pokalbį. Labai įdomu visada vėliau su tavimi bendrauti. Ačiū labai. Kad... Na, aš, žinai, tie apdovanojimai, aš sakiau, čia biškai mūsų, tarsi mūsų istorija. Bet, žinot, vis kiekvienos valstybės gyvenime, šiandieniniam gyvenime yra daug istorijos. Ir dažniausiai, jeigu tu žinai istoriją, tai tu žinai, kam... dėl ko mes gyvenam dabar ir ką mes darysim ateity. Tai va čia toks yra toks keistas, čia ne tik dėl apdovanojimo, aš neku galbūt apie pačius vat, darbo valstybėje, pasiaukojimą, kad, žinai, tu nesiaukotum, paskui sakytum, kam aš aukoju su šitai valstybė, kur ten, ar tokią valstybę mes kūrėm, kaip vis man, sūnus mano juokiasi, taip ir kartais pasišaipydamas iš manęs. Iš tikrųjų, žinot, nereikia gailėtis, kai esi ką padaręs valstybė. Tai yra, tu padarai kitiems, tai ne tik savo. Ir tas gyvenimas kitam yra prasmingas. Tai aš irgi laikausi tokios pat nuomonės. Gerbiami žiūrovai, šią laidą mes baigsime. Aš labai dėkoju, mielas Viliau, kad radote laiko atvykti į studiją. Ir kitą laidą įrašysime kitomis aktualijomis. Ačiū labai. Iki kitų susitikimų. Viso geriausio. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos sąskaitos.